Logistika. Neatsiejama modernaus verslo dalis, garantuojanti sklandų prekių ir paslaugų judėjimą tarptautiniu mastu. Tačiau šis sektorius neapsieina be iššūkių, nuo rinkos nestabilumo iki greitos technologijų pažangos, kuri reikalauja nuolatinės adaptacijos. Biominvija, įsikūrusi Kaune, yra puikus pavyzdys, kaip įmonė su lietuvišku kapitalu gali ne tik išgyventi, bet ir klestėti šioje dinamiškoje srityje. Su daugiau nei 25 metų patirtimi, Biominvija ne tik sprendžia logistikos iššūkius, bet ir prisideda prie tvarios aplinkosaugos iniciatyvų, technologijų integracijos bei klientų pasitenkinimo užtikrinimo, įgyvendinama aukščiausius kokybės standartus. Įmonė Biominvija buvo įkurta 2015 metais. Bet jos ištakos savininkų veiklos pradžia transporto sektoriumi siekia 1997 metus. Tačiau geopolitinė situacija, Rusijos karas prieš Ukrainą, Krymo okupacija 2014 metais privertė pakeisti mąstymą ir persiorientuoti į kitas rinkas, išeiti iš Rusijos rinkos ir pradėti verslą tvarioje, saugioje vakarų Europos rinkoje. Tuo tikslu buvo įkurta įmonė Biominvija. Tas ir pavadinimas simbolizuoja naujovę, atsinaujinimą ir tvarumą, ko siekiame dirbdami Europos rinkoje. Kalbant apie tvarumą transporto sektoriuje, pagrindinis faktorius yra transporto priemonės. Mūsų įmonės transporto parkas sudaro transporto priemonės nesenesnės nei 3 metai, atitinkančios aukščiausią šiuo metu Euro 6 ekologijos standartą. Tai leidžia pasiekti mažesnės kuro sąnaudas ir sumažinti išmetamą CO2 kiekį. Technologijos yra labai svarbios transporto sektoriuje. Mes naudojame pažangiausią transporto atsirkimo ir valdymo sistemą, kartu sujungtą su transporto verslo valdymo sistema. Tai leidžia mums užtikrinti saugų ir greitą krovinių pristatymą klientams, operatyviai perduoti planšetinio kompiuterio pagalbą krovinio vartaraščio dokumentus, su verslo valdymo sistema sugeneruoti sąskaitą, pridėti gautus iš vairuotojų krovinio važtaraščius, persiųsti klientui ir taip užbaigti sandorį. Taip, technologijos yra labai svarbu, užtikrinant kokybiškas transporto paslaugas, tačiau transporto sektoriuje ypač svarbu turėti kompetentingą ir ilgą patirtį sukaupusių būtent transporto sektoriuje darbuotojų. Kadangi transporto sektoriuje kiekvieną dieną iškyla įvairiausių iššūkių, probleminių situacijų, kurias reikia spręsti greitai ir šaltų protų. Technologijos šiuo metu to padaryti dar deja negali. Galbūt ateityje turėsime dirbtinį intelektą, kuris gebės tai atlikti, bet šiai dienai kompetentinga komanda leidžia mums tą pasiekti. Taip pat, kaip žinome, vilkikai patys kol kas irgi nesivairuoja, dėl to turime investuoti į vairuotojų profesinę kvalifikaciją, jos kėlimą, taip pat apmokame vairuotojus, kaip saugiai pristatyti krovinius, kaip saugiai elgtis kelyje, kaip ekonomiškai vairuoti vilkikus, kadangi vilkikai yra nauji, su naujom technologijom ir vairuotojas turi žinoti, kaip juo naudotis. Tas leidžia mums sumažinti kuro sąnaudas ir prisidėti prie tvarumo. Tai iš to ir kilo mūsų įmonės misija ir vizija, kad norime siekti profesionalaus krovinių pristatymo, suteikiant aukščiausios kokybės paslaugas. Taip, technologijos leidžia mums tai pasiekti ir kompetentinga komanda. Kadangi kas 3 metus atnaujinant transporto priemonių parką, tai jisai yra tuo pat metu ir patikimesnis, ir tvaresnis, ir klientai labiau nori duoti mums krovinius, labiau jaučia mūsų pasitikėjimą, kad mes kelyje nesugėsim, kad mes
nemetam juodo dūmo važiuodami, taip, taip. veždami jų krovinius. Tai siekiame pastoviai atnaujinti transporto priemonių parką. Šitas pagrindinis dalykas. Bet šiuo metu nesame didžiausi rinkos žaidėjai. Tai mūsų tikslas yra plėstis, didinti transporto priemonių parką, bet kaip ir minėjau, jie yra atnaujinti. Tai reiškia, mes parduodam transporto priemonės, perkame naujas, bet aš šiek tiek ir tą skaičių transporto priemonių didiname. Taip pat siekiame kurti naujas darbo vietas, taip pat planuojame plėstis ir į kitus regionus, į kitas rinkas, kadangi pasaulis didelis, logistinių sprendimų reikia visiems. Tai paslaugas mes galime ne tik suteikti vakarų Europoje, bet ir kituose regionuose. Taip pat ilgalaikis tikslas yra apsiriboti ne tik kelių transportų, ką šiuo metu mes teikiame, bet ir oro transportas, intermodaliniai pervežimai. Šiuo metu sprendimų galima rasti įvairių, kaip suteikti tvaresnes logistikos paslaugas. Mhm. Ir kokios būtų pirmosios rinkos, į kurias norėtumėte įžengti, ar pirmosios šalys? Šiuo metu vis tiek mūsų orientacija yra į Europos rinkas, tai norėtume labiau plėstis Šiaurės Europos rinkose, Skandinaviją. O daugiau, daug kas turi priklausyti ir nuo geopolitinės situacijos, su rytų rinkomis, su ta pačia Kinija, nes ten yra labai dideli srautai, logistiniai srautai, kuriuos reikia galima įgyvendinti, tačiau geopolitiniai sprendimai labai stabdo ir tai trukdo transporto procesams. Mhm. Esame orientuoti ilgalaikiai bendradarbiavimą su savo partneriais. Nors gyvename naujųjų technologijų amžiuje, tačiau siekiam išlaikyti partnerius, klientus, ypač svarbus atviras bendravimas. Nors dauguma mūsų partnerių ir klientų yra užsienio įmonės, mes mažiname tolimas užsienio kelionės susitikimais su jais. Tam užtenka kelių vaizdo skambučių per mėnesį, kad būtų išsiaiškinti kiekvienos pusės lūkesčiai, norai, pastebėjimai, tam, kad būtų rastas geriausias sprendimas transporto sektoriaus paslaugų įvykdyti. Klientai patys susiranda, ieškome patys, siunčiame laiškus, vykstame į parodas, kurios būna Europoje, 2-3 didžiausios Europoje, logistikos parodos, kuriuose eini, bendrauji, pristatai savo įmonę ir taip užmezgi naujus kontaktus, kurie vėliau vyksta ilgalaikiu bendradarbiavimu. Taip, tai be technologijų svarbos mūsų vertybė, kaip ir minėjau, yra bendravimas. Mhm. Mes savo darbuotojus ir mokome, kaip bendrauti su klientu, kad kaip rasti kompromisą, kuris tenkintų abiejas pusės. Taip pat su bendravimu labai daug susiję, kaip vadybininkas bendrauja, komunikuoja su vairuotoju tam, kad galėtume užtikrinti aukštas paslaugų kokybės. Mhm. Mūsų administracijos darbuotojų skaičius 15, tai nėra labai daug, bet mes čia esame kaip šeima, nes dauguma darbuotojų šito įmonė dirba nuo pat įkūrimo pradžios. Kiti į šią įmonę atėjo per akcininkus, kurie kartu pradėjo transporto veiklą 20-30 metų atgal. Mhm. Tokių žmonių turėjimas leidžia mums jaustis patikimiems, leidžia tikrai įrodyti klientui, kad mes sugebėsime įvykdyti tam tikras užduotis. Mhm.
Nu, čia matome visą savo transporto priemonių parką, kur važiuoja. Vadybininkas uždės maršrutą iš Vokietijos. Važiuoja į Italiją. Dabar čia jau matome, kad vairuotojas buvo kažkur nukrypęs. Čia suplanuotas kuro užpylimas. Italijai iškrovimas. Net vadybininkas, planuodamas maršrutą, gali įvertinti, ar kelias uždarytas, ar yra eismo spūsčių. Visą tai vadybininkas įvertinęs, priima teisingiausią sprendimą, sugeneruoja jį, perduoda vairuotojui į planšetę kelių mygtukų paspaudimu. Vairuotojas priima tą maršrutą ir važiuoja juo tiksliai taip, kaip vadybininkas sugeneravo. Tai mes išvengiame nukrypimo nuo maršrutų, papildomų kilometrų, tuščių, taip vadinamų, taip pat mažiname tai kuro sąnaudas, kadangi vadybininkas realiu laiku gali sekti ir matyti vairuotojo kuro sąnaudas. GPS sistema taip pat parodo įvairiausius kitus ekonominio vairavimo rodiklius, kuriuos mes matydami galime reitinguoti vairuotojus ir matyti, kuriam vairuotojui reikia labiau pasistengti, kurį reikia siųsti papildomai į mokymus, kad kuro sąnaudos būtų kuo mažiau mažinamos. Taip, tai mūsų GPS sistema yra sujungta su transporto verslo valdymo sistema, tai vadinasi, kuri renka duomenis, surenka visus duomenis iš buhalterijos, iš GPS sistemos, su pravažiuotais atstumais, kuro sąnaudomis, kelių apmokėjimo įkainiais. Tai leidžia mums analizuoti duomenis ir įvertinti, kurioje rinkoje, su kuriuo klientu ar vežant kurį krovinį mes patiriame didžiausias išlaidas. Nes transporto sektoriuje didžiausią dalį sudaro kintamieji kaštai, tokie kaip kuro sąnaudos, kelių mokesčiai, prastovos. Tad ši technologija leidžia mums analizuoti ir vertinti kiekvieną maršrutą, kiekvieną klientą ir atsirinkti teisingus maršrutus, kuriais mums ekonomiškiausia važiuoti. Mes ką gauname? Mes gauname 100% tikslumą, galima įvertinti daugybę rodiklių ir juos lyginti su kitais. Dirbtinio intelekto kol kas nenaudojame, dar labai sunku tą pasiekti. Tai dar kol kas ir turbūt reikalautų didelių finansinių resursų. Tačiau duomenis taip suplaukia iš skirtingų sistemų, nes naudojame ir skirtingus kuro kortelių tiekėjų korteles, kelių apmokėjimo aparatus, buhalterinės sistemas. Tai dalis duomenų suplaukia automatiškai, dalį duomenų reikia importuoti rankiniu būdu, bet jisai nėra sudėtingas. Tolimesnei norėtume, bet norėtume ne dėl to, kad pakeisti žmonės ar kažkaip, bet tiesiog, kad dar labiau palengvinti tą darbą, dar geriau rasti tuos geriausius sprendimus. Nes kaip ir dabar mes turime pažangę valdymo sistemą, tačiau vadybininkas, kaip pavyzdys, generuodamas maršrutą, gali įvertinti 3-4 faktorius reikalingus geriausiam tam maršruto pasirinkimui, o galbūt dirbtinis intelektas galėtų įvertinti daugybę tų faktorių, kurie nėra tokie svarbūs, bet kai jų daug, jie lemtų reikšmingą rezultatą. Biominvija ryžtingai žengia tvarumo keliu ir tikimės, kad ir kitos įmonės pasieks šiuo pavyzdžiu, siekdamos prisidėti prie gražesnės, tvaresnės ateities kūrimo. Dėkojame, kad žiūrėjote. Iki pasimatymų.